Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinasi vėl Šerkus ir sveiki atvykę į naują video. Šiame video aš žaidžiu žaidimą Subnautica ir pagaliau atėjo ta diena, kai aš leidžiuosi į pavojinguosius vandenis. Šiandieną yra ta diena, kai leidžiuosi į Lost River lokaciją, kurioje rasiu nikelio ir kažkokio suflerio, kurie bus reikalingi raketos statybai. Su ta raketa aš tiesiog išskrisiu iš šios pavojingosios planetos ir galų gale pabaigsiu šį nuostabų žaidimą. Taigi, dabar mano tikslas yra nusileisti maždaug iki kokių 500 metrų gylio ir tada išlipti su savo robotuku ir leistis dar giliau. Tai man atrodo, kažkur teks pasiekti kokių 700 metrų gylį, kažkas tokio. Na ir tenai rasiu tokią lokaciją, kuri yra labai giliai, ten yra pilna pavojingų pabaisų, pavyzdžiui, kaip Ghost Leviathan arba Crab Squidas, tai tokie krabai labai išlykštus, man jie visai nepatinka. Labai daug tikimybės, kad numirsiu, bet man tie resursai yra labai reikalingi, taigi aš jų tikrai turiu nuvažiuoti pasimti. Dabar aš atplaukiau prie tos pačios vietos, kur buvau ir praeitame video, kai matote, ten apačioje yra ta pati zona, kurioje aš buvau nukritęs su savo pronsiūtu. Tai dabar aš tiesiog atsargiai bandysiu nusileisti su savo šiuo banginiu ten žemyn. Na ir nusileidus žemyn, sveikas, teleportinis gaidelis čia. Na ir nusileidus žemyn, aš tuomet išlipsiu su savo robotuku, kaip ir minėjau, ir bandysiu pasiekti tą vietą, kur yra nikelis. Nežinau, žiūrėsim, kaip seksis, dabar prisižiūrėjau pilną video, kaip ten patekti. Tai va dabar man reikia sekti tiesiog šiuo šlaitu ir kažkur turėčiau pamatyti, Jėzus, neįsivaizduoju, kur aš esu, kažkur turėčiau pamatyti šios įdubos galą, na ir tada žinau jau, kad ten reikia leisis ir ten pateksiu į tą Lost River. Na štai, esu jau 426 metrų gylyje, nusileidau visai saugiai, visai neatsitrenkiau niekur ir dabar mano manimu, aš jau visai pamiršau, reikia plaukti tiesiai, kol surasiu dar, kur galiu leisis giliau, tai yra dar viena įduba. Taigi dabar tiesiog reikia čia kažkur pasiplaukiuti, arba bendrai jau galiu čia lipti su savo robotuku ir ieškoti tos vietos, nes aš jos čia visai nematau. Pabandysiu įsijungti šviesas, kurios yra štai čia. Nežinau, ar man jos čia labai padės, kažkaip vaizdas labai prastai matosi. Na, bet nežinau, bandysiu kažkur leistis, ieškosiu, kurgi po galais aš čia galiu nueiti. Gerai, velniop, nusprendžiau, kad gesinu variklį, paliekus savo banginį štai čia. Ir einu leistis tada su savo robotuku ieškoti, kur po galais yra tie resursai. Čia va šiek tiek prisiauginau medelių, aišku, jie dar neužaugo, fabrikatorių pasigaminau. Aš manau, kad aš einu dabar šiek tiek dar į apačią, einu visų pirma įsijungsiu šviesas, kad matyčiau, kas čia vyksta po galais šiame banginyje. Ir aš į savo saugyklas prisidėjau šiek tiek resursų, tai yra kelis titaniumo ir žuvies, kad galėčiau pasigaminti ir vandens, ir maisto, kad nenudvėščiau. Taigi va šioje spintelėje yra bladder fishery ir vienas bumerangas. Aišku, ne per daugiausiai čia visko yra, galėjau pasirūpinti ir daugiau, bet labai jau norėjau leistis kuo giliau, užsihypinęs. Žinau, kad ten bus baisu, žinau, kad galiu klikti kaip mergaitė, bet tikiuosi, kad tas neatsitiks ir ramiai pasimsiu resursus, kurių man reikia ir pagaliau galėsiu pratęsti savo raketos statybas. Taip pat žinau, kad reikia man rasti tą What? Kas čia buvo? Kodėl aš iššokau? What? Okei. Čia labai keistas dalykas atsitiko ką tik. Ir aš net neplaukiu. Svarbiausia tai, kad aš neplaukiu. Aš vis dar esu šiame banginyje. Žaidimas taip supranta, kad aš šiame esu. Ir aš tiesiog dabar What? Okei, radau pronsiūto torpedo ranką. Okei, viskas žiauriai awesome. Man net nenusiminėja deguonis. Bet aš, svarbiausia tai, kad aš net negalėsiu patekti į savo banginį dabar. Aš esu tiesiog užstrigęs čia. Aš neįsivaizduoju. Žiūrėkai, dar vieną ranką radau, nice. Bet kaip man reikės pakilti, aš neįsivaizduoju. Reikia kažką, atsibagino. Nice, visio, ramu tada. Gerai, turime nuclear reaktorių dar. Atsirakime dar vieną blueprintą, labai smagu, čia įvairiausių resursų randu. Labai smagu, kol kas jokių pavojingų padarėlių čia nematau. Čia turime uranito kristalą. Nežinau, kam jis naudojamas, bet pasimsiu. Ir va, man atrodo, čia yra daug. Kaip tik mano banginis yra virš tos duobės, kur man reikia leistis.
Tai nežinau, ar čia labai gerai. Gal mano robotukas ir pasieks čia. Nežinau, reikia sugalvoti. Gal geriau priplauksiu čia, kad nusileisčiau čia, kad, na, tiesiog būtų saugiau su tuo robotuku man plaukioti. Gerai. Lendam tada į ciklopą ir bandau prisišvartuoti kažkur, kur bus patogiau žymiai. Na štai, užgesinu variklį. Nežinau, ar aš persišvartau gerai, nežinau, ar aš išsisuksiu iš vis iš šios lokacijos. Man atrodo, kad aš tiesiog savo banginį sulaužysiu. Bet ką, lipam į prancūzą ir ką? O Jėzus, baisu, jau iš karto baisu. Leidžiuosi į neregėtus vandenis. 700 metrų gylis laukia manęs. Čia dabar šiaip galiu kol kas apsivaikščioti, paieškoti, gal kokių įdomesnių resursų rasiu. O pavyzdžiui, kaip šitų deep grybų, gilių jų grybų, man jų visai reiktų. O Jėzus, ar aš negaliu jį dabar taip paimti? Nu, kaip set, nu tai gerai, išlempam ir pasiemam kelis, nes man jų reiks pagaminti įvairiausius kažkokius cheminius elementus. Tai juos pasimsiu, kad daugiau čia nereiktų leistis. Ir ką, galiu dar šiek tiek čia pasivaikščioti. Tai ką, laikas leistis, atrodo ganėtinai baisiai, bet ką padarysi, šokam žemyn, nežinau kaip man pavyks užkilti, kaip ne, gal aš tiesiog išsisaugau dėl viso pikto, jeigu jau nukrisiu ir nebeužkilsiu, kad neprarasti savo robotuko. Ir ką, leidžiamės, o jėdus elektriniai šudukai dar čia taip pat yra ir štai, iš karto jau atėjau į tą Lost River, štai jis čia ir yra. O dieve mano, dželseką radau. Ir svarbiausia, kad aš jų negaliu tai paimti, nes aš neturiu tos rankos. O ne, kaip negerai. O, god damn it. Gal man reiktų nusimti tada... Reikia apsižvalgyti, ar nieko nėra. Keisti garsai. O, sveikas. Kas yra, prasileis nori vienas nukin? Ko čia per piranė kažkokia? Apsiramink mažiau. Gerai, aš galbūt pabandysiu išimti drill armą ir pakeisti į paprastą armą, jeigu aš tai galiu padaryti. Nes man tai būtų žymiai patogiau, nes vis tiek čia gręžti, nežinau, ar rasiu kažką išgręžti. Ko šia krenta? Jėzus Marija. Labai keisti garsai, gerai, viso. Užtenka būt myžnium, lendam iš čia, surandam upgrade'us, išėmam drill armą dabar. Ar geriau... Ne, drill armą išimsiu, kol kas man jo nereikia čia. Ir dabar pažiūrim, ar galiu rinkti. Turėčiau galėti rinkti, iš karto prieinam prie dželseko. Ir taip, dabar galiu jau ir paimti. Vo, super. Ir va šitame žaliame vandenėlė jis yra nuodingas man, bet su robotuku galiu jame vaikščioti. Ir va šitame vandenėlė dažniausiai ir būna tas nikelis. Tai ką, dabar aš, man atrodo, turiu eiti kažkur į tą pusę. Man reikia vis tiek leistis giliau, čia dar yra per... esu per aukštai, kad rasčiau nikelio. What? Ai, čia šitas teleport... What? Ko čia ką tik atsitiko? Oh, fuck. What? Jis mane ištraukė iš mano siūto? Kas jis per padaras? Oh my god. Okei, aš pirmą kartą matau, kad jis taip darytų. Ir man tai visai nepatinka, žinokit, kad jis gali mane tiesiog prisitraukti. Ir ištraukti netgi iš kostiumo. Jis tikrai teleportinis gaidelis. Blemba, sunervino mane. Tai dabar man reikia jų saugotis. Aš galvau, jie nieko man nepadarys. Pasirodo, jie ganėtinai pavojingi, jeigu jie taip išsitraukė mane. Ir šiaip kol kas nieko įspūdingo aš čia neradau. Dar, aišku, aš nesu tame gylyje, kuriame man reiktų būti. Man reikia, va, leistis dar giliau. Va? Čia, aš taip garsiai, aš tikiuosi, nes nenoriu sutikti Ghost Leviathan'd. Aš net nežinau, kaip jis skamba, aš net jo garso nežinau. Tai kai kliks kažkas, tai jau bėgsiu, žinokit. Ir ką, leidžiuosi į šitą žalią vandenuką. Na ir aš tikiuosi, kad gal jame aš čia kažkur užresiu, kokio užtiksiu, kokio nikelio. Būtų visai neblogai. Panašu, kad aš dar nesu reikime gylyje. Reikia varą daug. O, okei. Turime tuos krabus. Jie man yra pats šlikščiausias, manau, monstras šiame žaidime. Nes aš labai nemėgstu varų ir jie labai primena tuos varus įvairiausius. O, dieve, kokie keisti garsai čia. Tai jo, jis yra šlikščiausias, bet jis gal nėra toks pavojingas kaip kiti. Pavyzdžiui, jeigu mane užpuls Ghost Leviathan, aš manau, aš akimirksniu mirt turėčiau, nes jis yra, man atrodo, vienas iš stipriausių monstrų šiame žaidime. Galbūt aš klystu, nežinau, tikrai nesu profas šiame žaidime, bet man dabar svarbiausia, kad tas šudelis manęs neužmuštų. Reikia atsargiai apeiti jį ir leistis dar giliau. Va, jau artėjame prie 700 metrų, tas ten viršui skraido, tai lai ir skraido ten. Man tik svarbiausia yra tai, kad aš galėčiau vėliau sugrįžti į viršų, nes aš tikrai nenoriu čia užstrikti ir gyventi, nes man dar reikia pabėgti iš šios krypi salos. Tiksliau, ne salos, o planetos.
Okei, aš ką tik radau kažkokius kaulus čia. Kažkokias, ką žinau, greučius kažkieno. Bet jie atrodo masiškai. Jūs įsivaizduojat mano vietoj, ką aš, nu, tarsi, mano ūgį prieš jį. Aš jo pilve kaip koks plaukas ant mano galvos. Jėtus Marija, kas čia per padaras, aš tokiuosiu tokių padarų čia nėra viduj, šiame bajome. Aš tikrai žinau, kad čia kažkur turėtų būti Ghost Leviathan, bet aš jo niekada nesu matęs ir aš tikiuosi, kad jis nėra tokio dydžio, nes tada aš jau kriokiu, verkiu ir viso, manęs nebėra tada šiame žaidime daugiau. Na ir štai, pasiekiau beveik 800 metrų gylį, gau radio žinutę, okei, keista, bet čia jau turėčiau rasti ir nikelio, ir taip pat to suflerio kažkokio. Ui. Oh my god, okei. Sorry, aš tikrai nenoriu su niekuo susitikti. Kas čia? Oho, radau ir deimantų netgi. Žiauriai super, žiauriai awesome, man čia labai patinka. Tik jeigu žinočiau, kad čia nieko nebūtų, tada jaučiausi žymiai ramesnis. Bet man atrodo, va čia kažkokį matau orą. Pažiūrim. Vsio, vyrai, vsio, radau nikelio orą. Ir sulferį radau. Vsio, tai man daugiau nieko kaip ir nebereikia. Aišku, būtų gerai prisirinkti daugiau šitų resursų, na, kad nebereiktų daugiau čia niekada grįžti. Tai dabar man reikia pasikeisti į drill armą. Ar ieškom tiesiog paprasto nikelio? Nes aš manau, kad yra ir paprasto, ne tik jį drillinti reikia. Bet tiesiog, kadangi radau jo daug jau, tai čia, nu, kaip ir būtų geriausias variantas. Bet aš, kai tik išlendu į lauką, mane iš karto degina čia viskas. Tai aš nelabai noriu prarasti gyvybių. Gal tiesiog taip paieškosiu. Na štai, radau pirmąjį nikelį, pasiemu jį. Va taip paieškoti ir galiu. Visai ramiai, visai atsargiai, apsidairant be abejo. Nes niekada nežinai, ką čia gali išvysti šiame bajame. Labai keista, dar aišku nemačiau čia nei vieno padaro, nors šita vieta atrodo tikrai grėsmingai. Okei, čia radau dar giliau, kur galiu nusileisti, bet štai čia matau šitų ateivių bazę kažkokią. Aš visai neatsisakyčiau nukeliauti ją, pasižiūrėti, ką aš joje rasiu, gal rasiu kažkokius atsakymus, kai man išsigydyti infekciją. Jeigu taip, tai aš būsiu labai laimingas atkeliavis čia. Labai laimingas. Tik man svarbiausia, kad mano pronsiutas neįsikrautų ir kad manęs neužpultų kokie gigantiški monstrai. What was that? Kas čia per garsas? Na, jeigu čia buvo šis garsas, ne Ghost Leviathan, tada aš neįsivaizduoju, kas čia vyksta. Jis tikrai čia turėtų būti kažkur šalia. What? Oh my god. Kuris yra? Aš jo visai nematau. Jis tikrai labai arti. Kai kylam čia viršun. Jėzus, mano šitas grappling hook nieko nesiekia. Kylam. Jeigu jis mane dabar užpuls. Va, radau įėjimą. Nice, pagaliau. Gerai, tik reikia sužinoti, kur yra ghostas. Aš jo niekur nematau. What? Nu, jis tikrai kaip vaiduoklis. Jo niekur nesimato čia. Aš tik matau teleportinius gaidelius. Tačiau mūsų didžiausio priešo nėra čia. Aš jį tik tais girdžiu. Na, bet gal ir gerai. Gal ir taip ir yra saugiau. Oh my god, jis tikrai čia kažkur arti. Pala, pabandom aukščiau užkilti. Pasižiūrėkim. Labą dieną. Ar čia yra Ghost Leviathan? Panašu, kad ne visai. Gerai. Kaip man dabar užkilti ten? Reikia kažkaip šokti. Bet neįsivaizduoju, kaip. Jis virš manęs kažkur. Kodėl aš jo nematau? Kaip keista. Okei, nesvarbu. Man svarbu, kad teleportinis gaidelis manęs neužkliudytų ir kad aš daskriščiau iki šitos bazės. Ar man pavyks? Taip, turėtų pavykti. Aš tikiuosi, kad pavyks. Jeigu ką, taip, viskas. Okei, šita bazė apleista. Visiškai apleista. Jis yra iš vis sudaužyta, suniokota. O Jėzus, įsigandau. Bet gerai, čia yra tik šitas kubas. Jis kleidžia tokį keistą garsą ir aš matau, kad man reiktų vandens. Taigi aš išgeriu greitai, nes to jūs numirosiu aš čia. Reikia greičiau viskas. Apsirinkti, visur apsižvalgyti, nes tikrai numirsiu tuoj. Ko man reikia? Ne. Man reikia tabletės. God damn it. Tai man reiks grįžti namo, pasimti šitą purple tablet turbūt, ar kokia čia yra, aš neįsivaizduoju. Pabandysiu išlysti greitai. Pasižiūrėti, kokios čia reikalauja man. Gal man radiacijos šitą užsidėti.
Nu, bandau. O, žiūrėkit, čia net nekankina. Jo, man čia reikia violetinės. O, dieve, reiks grįžti namo. Well, ok, radau dar vieną data terminalą, bet aš matau, kad čia yra... išdraskytas warperis. What? Čia ką, buvo atliekami kažkokie tyrimai? Warper parts. Čia yra tiesiog to teleportinio gaidelio kūno dalys. Žiūrėkit, visur jis išdraskytas visas. Warperis, va. Galiu jį nuskanuoti. Jėzus, koks šlikštus padaras. Bet jis panašus į robotą kažkokį. Aš nežinau, ar čia gyvas padaras ar ne. Jei. Ok, ką aš čia radau per vietą. Aš net neįsivaizduoju, kas čia per... Čia galvos įvairiausios. Jėtus, jėtus. Kur aš čia atsidūriau, neįsivaizduoju. Tik mane labai nuliūdino, kad čia reikia kortelės tos. Man dabar reiks grįžti namo ir tada vėl čia leistis. Aš nežinau, ar ten verta bus leistis. Nežinau, ką aš ten rasiu viduj. Tikiuosi, gal nieko nėra ten vertingo ir man nereiks čia atplaukti. Tiesiog gal ten nuskanuosiu kažką ir panašiai. Self-scaną padarom, pažiūrim. Ką čia? O, dieve tu mano. Man jau visai blogai, mano jau virusas išsiplėtojo po visą kūną. O, sako, kuo greičiau reikia rasti būdą kaip... Kas čia vyksta? Oh, žiūrėkite mano rankas! O, ne! Infekcija visai jau paėmė viršų. Jinai duoj mane nužudys, man reikia kuo greičiau rasti vaistus. Kur man tai rasti? Jėzus Marija, aš nežinau, kur man, kaip man išėjai iš vis išėjti gerai. Viso, noriu pasižiūrėti, kiek aš turiu resursų savo bronziūtę. Nikelio tik du, negerai, negerai, man reikia daugiau nikelio, gerai. Tada dedu ranką, drill ranką. Jėzus, kur neįdingo. Ai, įdėjau. Jo, gerai, viskas, įdėdu drill ranką, tada grįžtu ir man reikia išsigręžti tą, kurį radau. O čia tai man atrodo yra tik data terminalas, gal man čia net neapsimoka grįžti. Aš nežinau. Jo, čia tik data terminalas. Bendrai šitas data terminalas gali pasakyti, kaip išsigydyti virusą. Taigi nežinau, pasiskaitysiu, pasisudomėsiu, ar man tikrai verta čia bus grįžti. Na, dabar aš vis dar girdžiu tą Ghost Leviathan, bet dabar mano simofas, įdikliau ne simofas, o banginis yra už 1200 metrų. Taigi reikia kažkaip leisti žemyn. Jėzus Marija, šitą warperį dar čia. Leistis kažkur ir bandyti, bandyti patekti į jį. Ir kaip matote, aš esu visiškai virš savo namų. Tik tai, kad 700 metrų gylyje. Nu ką, šoku žemyn, apsidairom, laba diena, tikiuosi čia manęs nieks neužpuls, ačiū jums labai. Ir ką, grįžtu iki savo banginio. Žiūrėkit, čia netgi yra daugiau nikelio. Taigi, išsigręšiu iš tai čia, nereiks ieškoti ten, kaip tik va prieš tos laboratorijos kažkokios ir radau tą nikelį, tai viskas. O ne, man reikia gerti vandens. O, godėmit, aš tikiuosi, aš nemirsiu. Aš tikiuosi, kad aš nemirsiu. Jeigu mirsiu, bus labai blogai. Labai blogai. Aš neturėsiu kaip čia nusileisti. Taigi greičiau grėžtų tą nikelį po galais. 4 išgrėžti. 5 jau. Davai visą išsigrėžim, kad turėčiau tiesiog ir nebereikėtų daugiau čia niekada grįžti. Man atrodo, to suflerio gal turiu 5 kokius, tai tikrai užteks. Ar man nebeleidžia daugiau? Va, šiek tiek išgrėžė. Dar 2 surinkau ir daugiau jau nebetils. Okay. Viskas, lėkiu. Man atrodo, užteks, jeigu ką, nu tai ką, grįžt reiks tada. Ir jeigu grįšim, tai dar nueisim į šitą kambariuką, kurį čia ką tik va radau. Į tą, kur yra tas database. Dabar man svarbiausia yra, kuo greičiau grįžti namo. O, dieve. Turime savo draugą krabą. O, Jėzus, kokius keistus garsus jis skleidžia. Man jie visai nepatinka, bet man koks dalykas labiau nepatinka, kad aš tuoj nudvėsiu nuo troškulio. O, tu dieve Marija, aš nesugebėsiu, man atrodo, grįžti nekaip iki savo banginio. Iki jo pakilti, tai pakilsiu. Bet blogiausia tai, kad man tiesiog neužteks gyvybių. Ir aš tiesiog nudvėsiu čia, va. Vyrai, aš esu jau prie pat ir man niekaip nepavyksta užkilti. God damn it, ir man gyvybės to jau baigsis. Man svarbiausia yra užkilti nors iki ciklopo. Oh, ne, nepavyko. God damn it, oh my god, kaip aš dabar viską susigražinsiu, aš neįsivaizduoju. Nice! Aš grįžtu ciklopą. O, tu dieve mano, aš galvojau, kad aš grįšiu į savo namus. Tai viskas, tada ramu. Tik reikia rasti robotuką, kuris... Oi, visai netoli. Galvojau, kad jis nukris visai į dugną. Nu, gal ir nukrito visai į dugną. Ai, ne, jis tiesiog kabo ore.
Bet ar aš praradau resursus? Šiaip visai nedaug resursų aš tu praradau. Tik va šitus grybus praradau, nu, tai visai nepraradau reiškias. Tuos grybus, manau, apsirinksiu, jie man bus reikalingi, bet šiaip, oh my god, aš taip išsigelbėjau, aš galvojau, kad šio, šakės bus tikrai. Taigi, dabar bandau vėl kabintis kažkur, kur čia tas mano banginis, sudėtinga, žinokit, sudėtinga. Kai nėra ant kur nusileisti, tada su šituo daiktu yra tikrai labai sudėtinga, nes tu turi atitaikyti taip, kad pakiltų ir užtektų energijos jam. Tai va, dabar reikia, taip va, atsargiai, lietai, kad nenukristi. Ir bandom šokti vėl ir traukiamės čia ir, nu gerai, vėl atsiradau toje vietoje, kur ir praeitą kartą ir traukis, ne, vat ir nepataikau ir va taip va ir krentu. Na štai, parplaukiau pagaliau arčiau savo namų, už 120 metrų yra mano namukai. Daugiau ciklopo aš ten toliau nevešiu, nes jis tiesiog susigadins, netilps tiesiog ten, tai va viskas, išeinu. Ir galiu po truputį atsigaudinėti. Nepasakyčiau, kad buvo labai baisu, tik buvo labai daug streso, galvojau, kad mirsiu, grįšiu čia ir vėl reiks keliauti kažkaip į kitos vietos. Galvojau, bus sunkiau surasti resursų, galvojau, užpuls Ghost Leviathan, bet aš jo net nemačiau, taigi viskas pasisekė tikrai puikiai. Na štai, užsiauginęs augaliukų kaip reikiant, su pilnas resursų. Gaila, kad neturėjau tos tablet violetinės, aš ją aišku turiu, bet aš jos nepasiėmiau, va, aš net jas gidvi turiu. Bet šiaip viskas pasisekė visai neprastai, taigi dabar man reikia pasigaminti raketos boosterius. Einu pasižiūrėsiu, kaip jie gaminasi, visai pamiršau, 3 nikelio, 1 plastiliumo, 2 aerogelio ir 1 wiring kitas. Kiek aš turiu nikelio? Aš idiotas, aš nepasiėmiau nieko iš savo pronciuto. Na štai, susirinkau visus resursus, visai žinokit nemažai. Turiu nikelio 7, tikiuosi, man daugiau neprireiks. Taip pat šiek tiek gelseko prisirinkau, tačiau gelseko aš man atrodo turiu ir čia begalės. Aš jį netgi galiu auginti, žiūrėkit, net ir aerogelį turiu, rubinų šiek tiek. Visai tikrai neblogas lūtas. Ir tikrai, man atrodo, jau greitų metų nereiks ten keliauti, kol kas viską turiu čia susirinkęs, tačiau žinau, kad greitų metų man teks keliauti į lava zoną, nes ten yra dar kažkokie kristalai, kurių man reiks, tai va ten jau reiks padirbėti, bet dabar man reikia pasigaminti wiring kitą, kuris gaminasi iš 2 silverio, aš turėčiau turėti 2 silverio, tikiuosi, kad turiu, taip, taip ir yra, pasigaminu jį, nes man jį reikia pasigaminti Neptūno raketos boosteriam. Toliau reikia 2 aerogelių, taigi aerogelis gaminasi iš 1 gelseko ir 1 rubino, man atrodo taip jis gaminasi, pasižiūrim, taip, taip jis ir gaminasi, 1 jau esu pagaminas, taigi turiu, man atrodo, kaip ir visus resursus, pasiemu šį aerogelį, turiu wiring kitą ir dar man atrodo reikia plastilium ingotų. Taip, 1 netgi reikia, tai čia visai nesunkiai pasigaminu, pasiemu titanimo ingotą, įsidedu čia ir pasigaminu ir viskas, pagaliau turiu Neptūno boosterius. Dabar keliauju prie savo raketos ir pasižiūrėsiu, kaip viskas atrodo, turėtų atrodyti žiauriai cool. Ir tuomet pasižiūrėsiu, ko man reikia kitai raketos daliai. Na ir tada kitame epizode jau statysime ją. Nebent aš turėsiu šiandien visus resursus, kas būtų labai keista. Bet jeigu turėsiu, bus ir žiauriai awesome, nes tada nereiks leistis kažkur, ne, vis tiek leistis kažkur reiks, nes reikia tų kristalų. Bet jeigu antrai raketos daliai nereiks nieko, tai bus žiauriai awesome. Bet taip pat man reikia ir išsigydyti tą infekciją. Bet tas mane labai nervuoja, aš neįsivaizduoju, kaip man tai padaryti, bet dabar ne apie tai, dabar... Oh my god, jūs tik pažiūrėkit į šitų boosterių dydį, aš galvau, jie bus mažiukai. Ar jūs tai matote? Oh my god, koks dydis. Tai čia mes realiai statome aurorą. What? Jūs tik pažiūrėkit į šį dydį raketos. Tai yra tiesiog nenormalu ir dar bus 3 dalys raketos. Wow. Tai atrodo žiauriai awesome. Oh my god. Ir palyginus iš tiek resursų, kiek aš čia įdėjau, tai čia tikrai neatrodo, kad tiek resursų yra. Na bet whatever. Lipame ant savo pakilos ir žiūrime, ko man reiks kitai daliai. Ir tai yra... Va. Oh my god, kienitas. Kienitas randamas lavos biome, tai kitame epizode mes keliaujame į lavos lokaciją ir taip pat Iron Power Cell. Kaip gaminasi Iron Power Cell? Visiškai neįsivaizduoju. Kaip, what? Pirmą kartą matau.
Gerai, visai neįsivaizduoju, kaip gaminasi tie Iron Power Cell, taigi kitame epizode aš keliauju į lavos biomą, kuriame rasiu tuos kristalus ir taip pat pasidomėsiu, kaip gaminti tas baterijas. Ir tada pasistatysiu tą antrąją dalį ir liks paskutinę. Ir tada galėsiu iš čia įskristi. Be abejo, reikia tik išsigydyti savo infekciją, nes kitaip mane vėlgi numuš tas ginklas. Na, o tą ginklą aš galiu nukenksminti tik tai tada, kai turiu sveiką protą, sveikatą. Tiesiog esu sveikas. Jėzus, negaliu pasakyti, tiesiog esu išsigydęs infekciją. Va taip va. Ir kai būsiu išsigydęs infekciją, tada galėsiu išjungti tą ginklą ir išskristi iš šios planetos. Taigi va, šiam epizodui tiek. Tikiuosi, jums patiko. Pagaliau išdrįsau nusileisti giliau. Nebuvo taip baisu, kaip tikėjausi. Aišku, nebuvau lavos bajome, ten tai jau turbūt pilnos kelnės bus išmatų. Na, bet žiūrėsime, kaip man seksis. Tikiuosi, patiko šis video. Su jumis buvo Šerkus ir iki greito.